Iniciatyvą kasmet suburti verslo bendruomenį ir savivaldybės atstovus pietums prieš daugelį metų pasiūlė savivaldybės meras Ričardas Malinauskas džiaugiasi, kad renginys kiekvienais metais sulaukia vis didesnio susidomėjimo. Jų pageidauja ir verslo atstovai, ir Druskininkų bendruomenė. Meras ne tik padėkojo susirinkusiems verslininkams už jų iniciatyvumą prisidedant prie sėkmingo Druskininkų vystymo bei geranorišką bendradarbiavimą siekiant vieningų tikslų, bet ir pristatė svarbiausias Druskininkų aktualijas ir artimiausius ateities planus. Toks noras susitikti yra ne tik tai iš mano kaip mero pusės, kad tai ir vadinasi mero pietus, bet taip pat iš verslo, iš bendruomenės, nes tokiame renginėje jau ne pirmi metai, kaip dalyvauja ne tik verslo bendruomenė, bet ir mūsų, sakykime, aktyvioji galbūt bendruomenė, kuri apima ir kultūrą, ir verslą, ir vadovus, ir kitus žmonės. Ir labai džiugu, kad tų žmonių norinčių ir ateinančių yra kiekvienais metais vis daugiau. Ir aš manau, kad tos diskusijos, tie pasakymai, galbūt tikrai norėtųsi daugiau klausimų, ir patogių, ir nepatogių, bet kokių klausimų, kad būtų galima diskutuoti, kad būtų galima tiesiai išsakyti savo nuomonę, savo požiūrį, atsakyti į visus klausimus, kokie jie kyla bendruomeniai, o ne vien tik tai pasiskaityti kažkur tai vieną pusę nuomonę su vienos pusės išvadom, kurios labai dažnai prasilenkia su tikrove ir su, sakyčiau, netgi sveika logika, vertinant Druskininkus, jų vakar dieną, šiandien dieną ir rytojaus dieną. Labai norėčiau surasti tą žmogų, arba kad man parodytų, kuris norėjo pakalbėti, padiskutuoti, susitikti, ir jam nebuvo suteikta tokia galimybė, arba buvo atsakyta su juo kažkur susitikti, kalbėti, diskutuoti, analizuoti, ginčytis. Galbūt galima išsiskirti ir likti prie savų nuomonių, bet kiekviena diskusija jinai duoda tam tikros naudos abiems ar visiems pašnekovams, kiek jų dalyvautų tame pokalbėje. Nes esu iš tų žmonių, kuris gali keisti savo nuomonę tada, kada kito nuomonė pasirodo argumentais paremta žymiai tvirčiau, solidžiau, ir tada, pasakius, kad aš klydau, gali ją pakeisti, bet tam reikia išgirsti tą kitą nuomonę. Pasak Europos parlamento nario Zigmanto Balčyčio, Druskininkams labai naudinga, kad savivaldybės planus miesto plėtros viziją bendruomeniai pristato pats meras. Tai yra ir gera proga prisiminti, kas buvo padaryta, ir galime matyti jūsų viso miesto ir viso rajono perspektyvą. Strateginis planas, aišku, priklausys nuo konkrečių veiksmų. Dar reikia iš tikrųjų išsiaiškinti, kokiam sąlygom jūs galėsite ateityje tikėtis gauti tam tikrą europinę paramą, nes statybom matyti jau bus tikrai mažiau tos paramos. Bet ir taip, jūsų miestas yra tikrai vienas iš tokių turbūt Lietuvoje ir mūsų visoje valstybėje perspektyviausių. Ir aš tikiuosi, kad tie planai, kurie buvo pateikti, tikrai jie bus įgyvendinti, ir dar labiau Druskininkai ne tik tai įsiplės, bet ir teiks daugiau paslaugų ir bus didesnės traukos. Bet mes, kaip ir minėjau, visi atsakingi valdžios pareigūnai turime susirūpinti, kad mūsų ir žmonės turėtų daugiau pajamų, kad mūsų lietuviai čia galėtų atvažiuoti vis dažniau ir praleisti savo laisvas dienas, laisvalaikius čia Druskininkas. Teisingumo ministerijos aktualijas verslui pristatęs teisingumo ministras Juozas Bernatonis žavėjosi Druskininkų plėtra. Druskininkai dabar tai pavyzdingiausia Lietuvoje kurorto industrija, sakyčiau, kur viskas puikiai organizuota ir suprantama, tai yra didelis mero, kuris ilgą laiką darbuojasi nuopelnas, bet kartu ir visų Druskininkų žmonių. Ir aš, kai pamačiau šiandien užrašą prie vejos, nemindžiokit, dyksta narcizai, tai man tas taip patiko, taip gerai nuteikė. Seimo narė Kristina Miškinienė pastebėjo, kad kasmet rengiami verslo pietų suteikia galimybę pasikalbėti, išsakyti savo lūkesčius, siūlymus, diskutuoti. Kadangi man jau tenka pakankamai daug važinėti po Lietuvą, tai aš tik galiu eilinį kartą pasidžiaugti, kad druskininkiečiai yra labai iniciatyvus ir vietos valdžia, ir verslas. Pasidžiaugti, pasveikinti, padėkoti, paprašyti, kad uždirbti pelnai
neįtų vieni plėtrą, o taip pat į Druskininkuose gyvenančius žmonės, nes nuo to priklauso jų gerovė, ne tik nuo vietos valdžios arba centrinės valdžios, bet ir nuo socialiai atsakingo verslo. Aš tikiu, kad verslas toks ir bus. Asociacijos Druskininkų klubas prezidentė Vilma Žibūdienė sakė, kad tokie susitikimai visada labai šilti ir informatyvūs. Šiais laikais, kada yra labai daug skirtingų nuomonių, labai daug klaidingų nuomonių, labai žiniasklaidos įvairių nuomonių. Ir iš tikrųjų žmonės kartais pasimeta vis dėl to, kaip tai yra. Ir kartais atrodo, kad savivaldos vadovas yra kažkur labai labai toli savo rūmuose ir nepasiekiamas. Ir tokios progos yra tokios šiltos, mielos progos, kada mes iš tikrųjų galim pas jį paklausti. Galim užduoti bet kokią klausimą, o vis dėlto taip ar ne taip yra. O vis dėlto ten stato tas ar kitas, o vis dėlto už kokius pinigus ten stato. Vis dėlto kaip, matot, kaip smagiai šiandien meras atsistojo ir sakė, tas bus, dėl to nežinau, dėl to abejoju, o to aš niekada nedaryčiau. Tai iš tikrųjų, tai jie išgirsta iš pačio. Meras mūsų vis laiką atviras yra atsakyti bet kokius klausimus. Ir aš manau, kad kiekvieni tie verslo pietus, tokie mero pietus, vadinčiau, yra vis šiltesni ir vis įdomesni. Visus susitikimo dalyvius pasveikino ir Lenkijos ambasadorius Lietuvoje Jaroslav Čiubinski, kuris Druskininkuose lankėsi pirmą kartą ir liko sužavėtas kurorto plėtra. Renginio dalyviai susidomėję klausėsi uždarosios akcinės bendrovės Civita atstovų, kurie pristatė Druskininkų savivaldybės plėtros 2014-2020 metais strateginį planą. Kultūros centro direktorė Rimutė Vinerskaitė papasakojo apie šią metę Druskininkų kurorto šventę. Druskininkų verslo bendruomenė bendradarbiauti kvietė ir naujasis Druskininkų policijos komisariato vadovas Vidmantas Kondrackis. Šventinė nuotaika renginį kūrė muzikos studijos Mikutis muzikantai.